Сагрес Бетсифилгал, чемпионата Гербей, матаме скриджа. Vaizdą viršą Pasvalio pieno žvaigždžių arenos čia netrukus prasidės. Lietuvos krepšinio lygos rungtynės tarp šeimininkų Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkų ir svečių. Iš Kauno šiandieną čia atvyko lygos čempionai. Jie vakar išlėjo visą pyktį Kėdainių Nevėžį, sutriškinti buvo kėdainiečiai. Čia iš toli pirmą kartą taiklę metai. Tik pataikyti reikėtų viską žaidimą. Deivisas, na ir čia jau pirmieji žalgiriečių taškai, grūda kamuolį į savo komandos žaidimą per tą minutės pertraukėlį. Neką pavyko pakeisti gynyboje, nes Arūnas Vaitas drasko varžovų gynybą. Todėl oponentų šiandieną yra būtent taip. Jakūnas kaip sunkiai žais du garai krepšį, sekasi prieš aukštesnius varžovus Jenikas Frankė. Jo pagalbos reikės Tomui Lekūnui. Pažiūrėkime, kaip Lekūnas dirba su Deivisu, bando išeiti iš priekio. Tik to padaryti nepavyksta. Tačiau nusprendžia Voltonas sužais vienas ir yra teisus. Na, kodėl čia Karolis Petrukonis nežaidė iki galo? Prieš jį buvo Leo Vestermanas, kuris net galiausiai atsitraukė. Viskas baigėsi gerai. Pieno žvaigždėms Tomas Galiatis išbėgti su pagrindinės komandos marškinėlis. Ivanovas baigiantis atakai skirtam laikui metai krepšį ir pataiko. Registruotas, bet nežaidė, reiškia kol kas aštuoniesi. Rungtyniauja pasvaliečiai Lekūnas iš toli, dar kartą meta taikliai. Manau, visai norėtų. Jie joks Skaikop šiandien patirtų pralaimėjimą rungtynėse su Šiauliais, o čia Milaknis, jo tolimas metimas. Kitoje praeikštas pusėje Milaknis, nėra arčiau krepšio, Antanas Kavaliauskas. Dar kamuolį iš viršaus labai gražiai čia suvaikščia Žemurbaitis. Pats su kamuoliu 5 sekundės atakai, Edgaras Ulanovas iš toli patai. Bet Edgaras Ulanovas, na, nemažai kalbama jau 14. Penė taip pat žaidė jau 15 minučių ir pataiko pirmą tritaškį šiame mače. Vienas nepavyksta. Na, labai didelis kontrastas yra. Dar kartą taikliai iš toli metas šeimininkai. Slysta kamuolys jam iš rankų, Milaknis iš dešinio atakos krašto ir taiklus. Artūro Milaknio tolimas metimas. Dabar kauniečiai, o Šulskis pameta kamuolį. 10 pasvaliečių klaida, kuri baigėsi štai tokius Tomaso Laukupo skrydžių pirmieji. Berods šio krepšininko taškai ir jie pelnyti štai tokiu būdu. Taip, pirmieji Laukupo taškai nebelieka žalgirėje krepšininkų. Pasirodys aikštėje, bloką gauna trytas, kur kas aktyvesnis. Antroje rungtynių dalyje, o čia Lauskas iš pokrepšio ir Gedimino Petrausko. Grūtis prieš Galecką, nerepčiau krepšio Galeckas. Geras čia buvo perdavimas, geras sumanimas ir viskas baigėsi štai tokiais Šulskio taškais. Nepavyksta. Žingsnė pritruko šiek tiek per toli, pradėtas dvi žingsnis. Karolis Petrukonis antrą kartą šiame mače greitai. Petrukonį. Čia Voltonas nori ir toliau gerinti savo statistiką ir štai tokiu būdu jis ją pagerina. Lenkasi į kairį kraštą, o kamuolys nesujuda iki galo. Birutis, na, man čia Panevėžyje buvo tokių prošvaičių, kada jis bandė įtarčiau lentos, o čia Lauryno Biručio. Na, dabar jau vargu. Ar atlysimėtumą Žalgiris, Antanas Kavaliauskas! Duoičiųjų! Antanas Kavaliauskas! 196-88 toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.